Labas draugai, su jumis Evgenijus ir pirmiausia, ačiū, kad žiūrit mano video, galbūt mokinatės pas mane arba prenumeravėt esat mano naujienas. Šį video mane privertė rašyti komandą mano, kuri turbūt sėdė dabar trina rankom, laisvai formai, bet kaip visada apie esmę. Ir aš noriu iš tikrųjų atskleisti keletą paslapčių, papasakot šiek tiek vidinę iš mokyklos virtuvę, kągi mes ten darome ir jeigu jūs išlauksite iki pabaigos video, sužinosite keletą įdomių dalykų. Taigi, kodėl šis video įrašomas? Todėl, kad dauguma žmonių mano, kadangi mano komanda bendravo, skambinėjo, galbūt kažkam iš jūsų skambinėjo, ir žmonės, iš tikrųjų, ne visai tiki, kad tai yra tikra. Daug aplinkui yra daug marketingo. Papasakosi, kas yra tas tikras marketingas ir netikras marketingas. Dažniausiai žmonės dirba su išoriniais dalykais. Tai yra reklamuoja kažkokį tai produktą, kažkokius tai tarkim mokymus, aš vedu mokymus, savigdos treneris esu. Ir jie nesirūpina vidumi, tai yra kontentu, tai yra ta prasme, to turiniu, to tvirtų turiniu. Tai yra metodologija, technikos, 100% garantija rezultato, jūs to niekur negausite, aš to nematęs. Marketinginius trikus aš matęs, kaip gerai daro. Mes irgi darom marketingą, be abejo, reklamuojamės ir taip toliau, faktas. Bet mes dirbam su turiniu, su technologijom, su naujovėm. Kiekvienas kursas tobulėja ir tampa vis geresnis, konkretesnis. Aš galiu garantuoti rezultatą. Ir 1000 žmonių praėjo iš mokyklos kursą, 3 mėnesių online kursą. Rodo rezultatą, kad kai ne vienas žmogus nepaprašė pinigų grąžinimo atgal, o pas mus yra pinigų grąžinimo garantija, tai yra, jie pamatė tą vertę, kurią gauna tenai, kad tai yra prasmė, kuri padės jums gyvenime. Be abejo, jeigu jie taiko ją. Tai rodo, kad taip, tai verta. Ir mes tikriausiai, net gal esu tikras, didžiausiai tokio pabudžio iš mokykla, toks savykdos centras, kuris veda individualius mokymus, tai yra ne kažkokia tai po institutų, po kažkokia tai įmonė, ar tai įmonėms vedamos kažkokias tai paskaitos surinkama daug žmonių, tai yra individualus, brangus, vertingi, konkretus, kokybiški kursai. Taigi, apie ką tai iš mokykla? Kągi mes ten darom? Šiame video norim atsakyti apie 11 testų, kurios be abejo aš sukūriau pats, naudodamas savo patirtį, naudodamas savo žinias ir bendraudamas su tūkstančių žmonių, kuriems padėjau aukti, kuriems padėjau tobulėti, kuriems padėjau pasiekti jų tikslus. Ir jeigu kažkas iš jūsų mano, kad aš kažkur tai perskaičiau, kažkur tai išmokau, dabar perspasakoju jums, arba aš turėjau kažkokią tai guru, kažkokią tai mokytoją vieną, kuris man sakė, ką daryti, tai jūs labai klystat. Pirmas dalykas, aš esu sąžiningas žmogus ir aš jums duočiau šaltinį. Sakyčiau, aš mokinausi šitos knygos, aš išmokau pas tą žmogų. Ir jūs galėjau nueitumėt tenai. Aš visada tą darau, jeigu aš perskaičiau kažkokią tai frazę, temą, arba kažką sužinoju, aš visada atvirai sakau, iš kur aš tai gavau, iš kur aš tai išgirdau ir nukreipiu jūs visada tenai. Aš manau, kad tai turėtų daryti kiekvienas. Man niekada nepatiko franšizės pagrindas, nes iš esmės tada nėra to kūrybiškumo ir tos tikros informacijos. Aš vadinu, kad labai yra daug kopintojų. Mes visi iš esmės kopintojai, nes kažką naujo tokio išrasti sudėtinga. Bet didžiausia vertė yra jūsų patirtis. Jūsų žinios, jūsų praeitas kelias. Ir jūsų potencialas kaip mokytojų, jeigu jūs esat mokytojas, jeigu jūsų pašaukimas toks. Mano toks, ar dėja, ar džiaugsme, nežinau, kaip čia įvardinti, bet tai yra, aš tą priėmiau, to džiaugiuosi ir kiekvieną dieną vis sukuriu kažką naujo. Man tai puikiai pavyksta. Todėl šiandien aš noriu jūs šiek tiek pravesti pro vidinę virtuvę iš mokyklos ir papasakosiu trumpai apie 11 testų, kuriuos aš duodu iš mokyklos mokiniams. Tai testai lieka jiems, jie išmoksta jos naudoti, gali pritaikyti ne tik tai savo šeimos nariams, savo darbuotojams, kolegams, gali daugiau suprasti žmonės, nes tai yra svarbu. Kuo daugiau supranti žmogų, tuo daugiau gali jam padaryti gero, būti naudingas, padėti, tai yra padaryti jį vis daugiau laimingų. Kaip tikras marketingas, tai yra duoti žmogų to, ko jam reikia, o ne tą, ką norėtų duoti, iškyšti, parduoti ir keisti ar dar kažką padaryti. Todėl svarbiausias klausimas, kurį žmonės nesugeba atsakyti, tai yra savęs pažinimas. Pažiūrėkime, kaip žmonės mano, kas padarys jos laimingus. Štai toks įvadas į tos testus. Ką manot jūs? Kam ateina iš kart mintys? Tai turėtų būti normali valstybė ir gera valdžia. Turėtų būti didesnis minimalus atlyginimas. Turėtų būti mažesni mokesčiai. Turėtų būti gražus oras, gražus namas, būtas, gera žmona, geras vyras, gerai besimokantys vaikai. Tai yra išoriniai dalykai. Bet kokiu būdu jūs tos vaikus gerai besimokantys įkišite savo vidų ir jie džiugins jūs viduje.
šypsosis jums. Tai neįmanoma. Tu, kad jūsų vidinė būsena, jūsų vidinė laimė, harmonija, noras siekti, judėti, vidinė energija priklauso tik nuo jūsų. Niekas negali jūs įtakoti tam. Taip, aplinka įtakoja. Jis gali būti gera, malony, gali būti nemalony, liūdna. Taip, gali tai būti. Bet vis tiek, kas turi keistis? Mes. Ir todėl, jeigu žmogus, pavyzdžiui, aš žmogus, aš esu vyras, aš tai žinau. Įsivaizduokite, kad aš nepažįstu savęs, kas nepažįsta daugumą žmonių ir aš be abejo irgi augau vis tą pažinimę savęs. Tai jeigu aš nežinočiau, kad aš vyras ir pamanyčiau, man gal kažkas pasakė, kad aš moteris. Ir aš dažyčiau lūpas raudonai, užsidėčiau suknelės, tai eičiau. Ar aš galėčiau save realizuoti ir būti laimingu? Ne, nes aš nesu moteris. Taip, šis pasaulis keistas, bet aš kalbu apie principus. Arba tarkim, aš esu dailininkas. Jeigu aš dailininkas, bet mano aplinka, tėvai, dar kažkas sako, tugi vyras, tu turi daryti verslą, verslauti. Ir aš paklausau jiems. Nesuprasdamas, nesuvokdamas savo prigimties, savo talentų, vidinių resursų, aš nuėjau verslauti. Ir aš tampu tas vienas iš tų milijonų depresuotų, geriančių kiekvieną vakarą alkoholinius gėrimus verslininkų, kuris nesugeba uždirbti, nesugeba padaryti laimingų savo šeimą, bet vis kažką daro ir verslauja. Tokių žmonių daugybė. Kodėl? Nes jie negavo jokios galimybės suprasti save. Jie negavo jokios galimybės pažinti save. Ir pasakysiu dar daugiau. Kas atsitinka su mumis, kai mes ateiname pirmą klasę į mokyklą? Ir pirmoje klasėje mes žinome, nors mums 6-7 metai, mes žinome, ko mes norim būti. Taip, tai vaikiškos svajonės, bet tai yra tvirtas noras. Didžiulė energija viduj. Aš žinau, ko aš noriu būti. Lakūnų, gaisrininkų, verslininkų. Aš žinau, aš noriu, to svajoju. Bet praeina 10 metų. Ir baigdami mokyklą mes nežinom, kur norim būti, kur stoti. Ir einam, kur stoja draugai už kompaniją. Ai, kartu nueisim, bus linksmiau. Kas atsitiko su mumis? Kas atsitiko su pasauliu? Todėl, kad niekas nemokina supras savęs. Visus mokina prisitaikyti, prisiderinti, paklusti, klausyti, ką jam sako ir stengtis daryti tai. Atitikti normas, socialias, morales, būti inteligentišku, siekti karjeros. Bet niekas nemokina siekti vidinės laimės, supratimo savęs, ugdyti savo talentus, atskleisti savo vidinius instrumentus. Kažkas ne taip. Kažkas ne taip turbūt buvo iki tol, kol neatsirado iš mokykla. Nes aš visą dėmesį, visą savo energiją, savo patirtį skiriu būtent tam, kad žmogus galėtų pažinti save. Ir tam yra šie 11 testų, kurie užima maždaug 5-6 valandas iš mokyklos kurse, o ten iš viso 48 valandos mokymų, 24 pamokas, 3 mėnesiai online būdu, tai yra iš bet kurio pasaulio taško. Taigi, perinam ir aš papasakosiu šiek tiek apie kągi tie testai. Pirmas testas tai yra žmogaus laisvė ir 3 jos tipai. Žmonės dažnai nelabai supranta, kas yra laisvė. O viskas galima pagrįsti metodologiją, techniką, tai yra aišku suvokimu. Pirma laisvė, nesvarbiausia, bet pirma tai yra teritorinė, antra yra dvasinė, trečia yra finansinė. Apie finansinę aplamai labai įdomiai yra manoma dabar. Pas mus manoma, kad turi būti finansinė priklausomybė. Ir nesuvokdami, kokią sukūrėt jūs savo, jeigu jūs taip pat mano, taip, aš noriu būti finansiškai nepriklausomas, klausimas, nuo ko nepriklausomas? Nuo pinigų, nes finansiškai nepriklausomas. Jokinga. O ta programa mumise tupi. Ir mes niekaip negalim pasiekti to. Ir dabar tai veikia mus. O aš turiu būti finansiškai laisvas. Tai yra laisvas daryti savo pinigais, ką noriu. Turėti jų pakankamai. Tai yra visiškai kitoks supratimas, suvokimas apie finansus. Ir tokių programų, tarakonų yra daugybė, daugybė. Jie sėdi mumise ir vadovauja mums. Jie žaloja mūsų gyvenimus. Jie greuna mūsų gyvenimus. Dvasinė laisvė tai yra be baimės judėti į priekį, priimti iššūkius. Mes būnam dvasiškai nelaisvi, dvasiškai vergai, bailiai. Tai reikia irgi vystyti. Ir kai nesupranti, kas pas tave ar kokios laisvės yra, procentaliai, energetiškai, kaip tu gali žinoti, dėl ko pas tave neįvyksta tie dalykai, kurie tu labai nori trokšti, apie kurios svajoji. Būtent dėl šitų priežasčių, tai yra disbalanso vidinio suvokimo pasaulio, savęs. Ir teritorinė tai yra be baimės keliauti, tai ką tai yra emigruoti, ką tai yra kažkur tai nuvykti, kažką daryti. Mes prisirišam, esam sėstos, nors mums laikas judėti kažką ir mes ten patirsime, susipažinsime ir būsim laimingi į kitą miestą, į kitą šalį, į kitą rajoną, į kitą namą, būtą, darbą. Teritorinė laisvė irgi būtinai reikia vystyti. Toks pirmas testas.
Antras testas. Keturi žmogaus vystimosi lygiai, laiptukai. Ego, socialinis, energetinis, jausmų ir pašaukimo. Pirmas ego tai yra, vėlgi, iškart sakau, mano visi testai skirti ne žmonėms pažeminti ar išaukštinti. Jie yra skirti pažinimui savęs, kur aš esu ir ką man reikia daryti, kad išeiti į kitą lygį, į kitą laiptuką, geresnį, kokybiškesnį gyvenimą, didesnį džiaugsmą, meilę ir ką tik jūs norite. Tai yra kažkur tai aukščiau mano gyvenimo suvokime. Niekasgi nenori žemiau nueiti. Taigi, ego lygis tai yra, kai žmogus yra egoistinis, jis galvoja tik tai apie naudą savo ir jisai nėra toks įsivystęs, nėra blogas. O nėra toks įsivystęs, kad suprastų moralės normas, nu tas vis tiek mes gyvenam sociume, mes gyvenam visuomeniai, tai yra kiti žmonės ir jisai gali vaikščiai smirdėti, spjaudytis, keiktis, vokti, apgudinėti ir jis nemanys, kad tai yra blogai. Tik kad jis gyvena ego lygyje. Kai jis pereina į socialinį lygį, jisai jau moka skaityti, rašyti, laikosi taisyklių, laikosi įstatymų, siekia karjeros, tai yra socializuojasi. Tai irgi augimo lygis yra kitas laiptukas. Sekantis laiptukas tai yra emocijas, energetinis. Kai žmogus jame yra, jis niekada nedirbs nemėgiamų darbe arba negyvens su nemylimu žmogum. Nors socialiam lygiai žmogus gali dirbti darbą, kurie nekenčia, gyventi žmogum, kurie nekenčia, nes jis sakys, ašgi padarus ir moralus. Aš pasižadėjau, arba ką darysi ir taip toliau, taip toliau. Trečiam lygiai žmogus nedarys niekada nieko, kas nedžiugina jį. Tai nėra egoizmas kaip tik, tai yra būtent negriovimo savęs, nes kai tu esi antram lygiai socialiam, tu depresuoji, tau reikia vartoti alkoholį, tau reikia važiuoti pas psichiatrus, nes tau blogai, nes tu nesupranti, kas vyksta. Ir ketvirtas lygis, apie jį nepasakus, tai yra pašaukimas, tai yra misijos įgyvendinimo, įvykdymo. Ar reikia taip paaugti? Faktas. Ar norėtumėt jūs? Manau, kad taip. Taigi, toks buvo antras testas. Trečias testas. 7 žmogaus savijūdos lygiai. Yra labai geras, galite rasti mano YouTube kanale, paralelių metodai. Jeigu kažkam neaišku, pavyzdžiui, kažkokie dalykai, veskite paralelių metodą, naudokite į tai, ką jūs suprantate. Tarkim, kas per žmogaus savijūdos lygiai? Nu gerai, pažiūrime kitaip. Yra darželinukas, moksliukas, studentas, praktikantas, darbuotojas, yra majoras, pulkininkas, generolas, yra valytojas, kasininkas, salės darbuotojas, vadybininkas, filialo vadovas, direktorius, visur yra hierarchija. Kas danguje, tas ir žemėje, kas viduje, tas išorėje. Todėl 7 žmogaus savybės lygiai tai irgi taip pat parodo. Tai yra pirmas lygis pats populiariausias, dauguma tokių žmonių yra, tai yra visa žinia, jie viską žino. Kas turi būti prezidentas, kokie turi būti mokesčiai, taip toliau. Dažniausiai, aišku, nieko neturi. Nėra nieko pasiekę, nėra laimingi. Dažniausiai. Jūs, aš manau, kad netokie, nes jūs žiūrite šį video, jūs labinat save, jūs mokinotės, jūs sakot, nu, aš visko nežinau, noriu sužinot kažko naujo. Visa žiniai nežiūri manęs, nežiūrit panašių į mane. Jie viskas aišku, kad čia pasako, viskas čia tai žinau. Taigi, antras lygis tai yra mokiniai, galbūt kažkas iš jūsų šiame lygį. Mokinys jau suprato, kad jis nežino visko ir jisai ieško žinių, knygų, paskaitų, seminarų, tai yra, jis mokinasi. Bet jis dar ne mokytojas. Mokytojas, jis jau išmokęs. Ir jis jau moka ir jis jau pradeda gyventi. Bet jis dar neperės į kitą lygį. Jis neperės į pabudusią lygį. Pabudęs tai yra, kuris žmogus ir suvokia visų dalykų esmę. Pabudimas mes tai mėgstam vadinti. Ir dabar pas mus nemažai tokių žmonių, kurie kažkodėl tai supranta visų dalykų esmę. Jie mato tą tiesą. Bet tai neturi instrumentų, kaip ten nueiti. Aš duodu tos instrumentus, aš mokinu, aš pats tai praėjau. Ir aš galiu išmokinti bet kokį žmogų nueiti tokį dalyką. Pabudęs jisai supranta dalykų esmę, bet jis nemato priežasčių pasiekmių dėsnių. Turi, kad jis neperės į matančio lygį. Matantis jau mato visų įvykių eigą, kas bus, kas buvo, dėl kokių priežasčių. Tai yra plačiau. Nu ir aišku, yra sekantis lygiai, kaip yra nušvytęs, bet nesiplėsiu ir perėsim prie sekančio testo. Ketvirtas testas. 4 gyvenimo sritys. Yra daug pasakų, kaip reikia gyventi, kokius ritualus sukurti ir taip toliau. Bet gyvenimas labai iš tikrųjų vėlgi, jis yra paprastas. Bet kad suprasti jo paprastumą, reikia suvokti sudėtingumą. Keistai skamba, bet tai tikrai. Ir aš nebūčiau taip paprastai čia papasakęs ir kažkam iš jūsų atrodo, oi, tai būtų viskas paprasta, tai visi būtų. Tai paprasta, bet kam, kad tai sukurti, kad tai padaryti, man teko patirti labai daug dalykų, labai daug.
Todėl aš rekomenduoju visada visiems iš jūsų turėti mokytojus, turėti mentorius, trenerius, kurie jums sutrumpins kelią į sėkmę, į ten, kur jūs norite ateiti. Sutrumpins 5-3 kartus. Sutaupys jūsų gyvenimo metų. Taigi ketvirtas testas yra 4 gyvenimo sferos žmogaus. Pirma sfera tai yra savigda. Ką aš darau, kad mano asmenybė būtų didesnė? Savirealizacija. Tai yra, ką aš darau, kad atneš naudą žmonėms. Tai yra versas, darbas, kažkokia tai specializacija. Trečias tai yra santykiai. Santykiai ne tik tai su žmona vaikais, o su pasauliu, su kolegom, su darbu, su pinigais, su savimi santykiai, su dievu. Tai yra irgi, mes turime augti prie šitas sferas. Kodėl? Nu, įsivaizduokite, kad pas mane yra 2 kojas. Kada aš subalansuotas, kada aš pusiausvyrą, kada jūs 2 vienodai ilgio. Vienodai stiprios, vienodai išvystytos. Kada pas mane viena kita trumpesnė, blogai. Todėl 4 sferos yra labai svarbios. Ketvirta sfera, nu, jinai iškrenta šiek tiek iš trybės. Yra tokių labai rimtų dalykų. Ir religijų irgi yra labai daug tiesų. Kiekvienoje religijoje. Bet ketvirta sfera tai yra polisis. Mes nemokam ilsėtis ir mes nevystom savo polisio subtilybių, polisio įgūdžių. Pas mus tas polisis, kai mes nuvažiuojam polisėti ir pavarstam. Todėl tai irgi reikia vystyti. Bet tik tai todėl, kad mūsų socialinis gyvenimas labai įtimtas, labai didžiulis tempas. Penktas testas. Penktas testas tai yra 3 energijos šaltiniai. Mes gaunam energiją iš trijų šaltinių. Tai yra maistas. Antras tai yra išorė, visą tą aš vadinu, tai yra žmonės, veikla, darbai, iš išorės. Ir trečias aš generuoju pats. Trumpai perėsiu maistas, tai ką jūs dedate save, turi jums duoti kažkiek energijos. Faktas. Taip pat jūs turite būti pats laimingas, viduje pats generuoti tą energiją, kad gyventi. Supraskite jo, jūs turėjote patirti tai gyvenime, jeigu nesat labai jauni, kad nėra nuotaikos, depresyvi nuotaikai, jūs valgo daugiau, valgo, reikia kažko iš išorės. Bandot kompensuoti tą trūkumą vidinės energijos, maistų, kas atsitinka, didėja svoris, negalavimo ir taip toliau. Toliau, kad tai yra disbalansas. Ir vietoj to, kad kompensuoti neįmanoma, nes mes turim pasisavinti po 33%, tai yra pusiausvėra. Kai mes bandom kompensuoti kažkom, ko mes negalim suvirškinti, mes nesuvirškinam, kenkiam savo. Taip pat išorė. Jeigu išorė netinkama, o gali būti išorė motivuojanti arba demotivuojanti, turiu irgi svarbu tai suprasti. Taigi, išorė, aš pats, maistas. Viskas nesudėtinga. 6 testas. Kada kalba Dievas, tai yra vidumi, mano mintis, mano norai, mano tikslai, mano svajonės ir kada kūnas. Mes dažniausiai žmonės klauso kūno. Tai yra pavalgyti, pamiegoti, reikia save mylėti, alkoholis, tabakas, narkotikai, polsis, televizorius, serialas, tai yra kūnas. Bet jeigu jūs klausysit vidinės energijos, jeigu jūs klausysit Dievo savyje, kuris sako, eik daryk, bėk krosas, sportuok, susipažink, keliauk, važiuok, investuok, daryk, rizikuok, jūs pasieksit aukštumų. Trumpai tiek, bet patikėkite, kad tai yra labai, labai galinga tema ir tai labai pakeistų jūsų gyvenime, jeigu jūs pradėtumėte taip taikyti savo. 7 testas. 7 žmogaus supratimo lygiai. Mes dažnai nesusikalbam su kitais žmonėmis, ne dėl to, kad jie durniai, blogi, arba mes tokie vat, nemokam su visais sustart. Mes šnekam netitinkamai pagal supratimo, suvokimo lygį. Praeisiu per būtent tą bendravimo komunikacijos. Yra nulinis lygis, kada, pavyzdžiui, jūs kalbat, jūsų neklauso, negirdi. Paskui girdi, klauso, supranta, jo, yra kur supranta, nesupranta, supranta, priima, transformuoja, daro ir gauna rezultatą. Įsivaizduokite, jūs ateinat su kažko bendraujat, komunikuojat, bandot paaiškinti, jis tik jūs girdi. Arba tik tai supranta, bet jis nepriima jūsų. Ir kai jūs šitą metodiką įvaldysit, patikėkit, jūs visada sutarsit su savo komanda, su savo šeima, su savo vaikais. Ir čia jokia nemanipuliacija. Vat man tas labai visada juokingas. Ir čia irgi viena iš priežasčių, kodėl paprašė rašyti šitą video. Mūsų mokina tokių dalykų. Labai keisto. Bet koks bandymas įsigilinti į kitą žmogų, suprasti jo poreikius, pas mus vadina manipuliuoti nori manimi, tu čia nori kažkur apgauti, iš kur tos baimės, neaišku, kada mūsų jas įdėgė. Bet faktas, kad yra durnai. Įsivaizduokite, jeigu aš žinau savo žmoną puikiai, kas ją patinka, ką jinai mėgsta, kas ją žavi, taigi aš galiu padaryti ją laimingesnę, negu jinai buvo iki man atsirandant. Bet jeigu aš negaliu to daryti, tai aš bandysiu taikyti, aš jai davanosiu gėlės, kurios nepatinka, aš vesiu kino, kuris nepatinka, vesiu restoraną, nors jis nevalgo tokio maisto. Taigi, tai svarbus dalykas. Ir tai jums padės pagerinti santykius labai stipriai, suprasti save taip pat.
Nes dažnai ir mes taip pat nesuprantam, negirdim, nepriimam, netransformuojam. Taigi, pamąstykite apie tai. Aštuntas testas. Aštuntas testas yra labai įdomus toks, kad suvokimas, koks aš esu žmogus. Žmogus šios dienos, rydienos ar praeities. Be abejo, kas vyresnė karta, nu, mes tą visada, kas jaunesnė karta, nu, aš nežinau, kokia aš turbūt per vidurį, tai mes visada, aišku, jokiamas, oi, nu, baig kalbėti apie tai, kad kai anksčiau buvo žalia žolė, kramtuškė po 5 kapeikas ir limonadas buvo tikras, be chemijos. Mes jokiamės, bet tai yra natūralu, nes žmonės, kada kalba apie praeitį, jie gauna energiją. Ir aišku, tai mane, man padėjo įsiaiškinti gilį, labai protestuoti daugybę žmonių, suprasti, suvokti, sukurti šį testą. Ir mes visi esam tokie žmonės. Ir nesvarbu, kiek jums metų, jūs esate tam tikro tipo, vieno iš tripų. Tai yra žmogus, kuris gyvena čia ir dabar. O ką mus bando padaryti kiti įsivaizduojat, kad visi turi gyventi čia ir dabar. Pavyzdžiui, aš esu ateitistas. Jeigu man uždaryti ateitį, tai yra vizijas mano svajonės, tai nereiškia, kad dabartistas nesvajoja, bet aš neku, kad jeigu man uždaryti, aš depresuosiu. Aš visiškai negaunu energijos iš praeities, tarkim, va dabar šitą video įrašysiu, aš niekada nežiūriu savo įrašytų video, aš net savo knygos pirmos neskaičiau. Tai man uždaryti vartai, man uždaryta praeitis, viskas, mane nedomi, nes aš negaunu energijos. Nors tai, ką aš padariau, mane džiugina, aš labai daug padariau per paskutinius 5 metus. Tūkstančiai, dešimtis tūkstančių žmonių padėjau, tiek apkeliavau šalių. Tiesiog nerealus rezultatas, bet ne dėl, kad aš nemoku džiaugtis ir vertinti. Supraskit. Nes dar kartą, visi testai skirti ne tam, kad kažkur tai kažkam paaiškinti, kaip turi būti, kad jūs suprastumėt save, pažintumėt save iki gelmių. Tik tada jūs galite būti laimingi, tik tada jūs galėsite rinktis teisingai. O visą laiką tas pasirinkimas bus klaidingas, nes jūs manysite, kad turi būti kažkaip. O reikia ne kažkaip, o kaip yra iš tiesų, kaip yra jums. Ir tada pritaikyti tai gyvenime, o ne atvirkščiai. Kurgi man čia bus patogiau? O kas tu esi? Kas tu esi, niekas nežino. Jeigu tu pats nežinai. Todėl aš pasirinkau pačią sunkiausią kelią išmokinti jūs mokintis. Niekas negali jums pasakyti, ką jums daryti. Netikėkite jokią religiją, jokiam ten knygom ar kur, kur jums sakys, kaip rinkti gyventi, kada gerti kokį pieną ar kada eiti mėgoti. Nesąmonė visą tai. Aš išbandys viską. Pats, ašgi praktikas. Jūs turit patys suprasti, kas jūs esat. O mes esam unikalūs. Nes šitie 11 testų, jei ne vienam netiks vienodai, visi bus va taip. Iš vienas bus taip, kitas taip, pas vieną bus tiek procentų, pas kitą tiek, visi unikalus. O yra dar daugelisnių dalykų, kur aš pasakau iš mokyklos, čia tik tai testai. Taigi, dar kartą. Jūs galite būti gauti energiją čia ir dabar. Tai yra, jūs gyvenat, kaifuojat, va šitą dieną, aš dabar Vilniuje esu, ofisėje rašinėju, tai yra faina jėga, yra puiku. Tai jūs nesat kažkoks be planų ir be vizijos. Jūs nesat tas, kuris nevertina, ką padarė savo įveiktus darbus. Susikysit, nu ir ką, man šiandien gerai. Kitas yra vizionierius, tai yra jis žiūri į ateitį. Wow, kas bus, jėga. Taip jis gyvena čia dabar, jis patenkintas, bet jam tai nesvarbu. Ir yra kiti, kuriem labai svarbu, kas liko po jų. Pagalvokite apie tai. Viskągi nepapasakosiu. Taigi, toliau. 9 testas. 5 priežastys, 5 faktoriai, kurie nurodo, ar tas darbas, kurį jūs dirbat, yra jūsų. Labai paprastas, labai iškus. Reikia, aišku, turėti labai daug drąsos, sustatyti pliusus arba minusus, nes jeigu sustatysi minusus, 5, tai reikės keisti darbą rytoj. Man atrodo, aš dabar nežinau, kai kurie šitų testų yra, galite įsigyti mano jcshop.lt parduotuviai. Bet be abejo, aš nepasakau išsamiai, plačiai, bet viskas yra daug giliau ir kompleksiškai su kitom žiniomis, su kitais instrumentais, su dėsniais, su suvokimais giliais, yra iš mokykloje. 10 testas. Žmonės taip pat dalinasi į 3 tipus, galima, aišku, priklijuoti visokių archetipų, taip toliau, čia visokių gairių, bet man toks vaizdas, kad čia kas tą daro, sunkina taip, tenkina ego, nu ir padaro savo kažkaip matyti papildomų pajamų šaltinių, nežinau, viskas iš tikrųjų paprasta. Aš suprantu, kas vyksta, žinau, kas darosi, bet iš tikrųjų viskas nesudėtingai. Kai jums reikės, jūs patys ir nuspręsite, ant kiek jūs norit gilintis. Taigi, mes dalinamasi 3 tipus, tai yra kūrėjas išradėjas, tai yra organizatorius verslininkas ir tai yra specialistas profesionalas. Organizatorius verslininkas tai yra tas, kuris sugeba visą tai suvaldyti, sukontroliuoti, suorganizuoti. Simple.
Kūrėjas iš idėjos, tas inovatorius, kuris kažką išranda, pastovi naujos idėjos. Ir specialistas, profesionalas, kuris sėda, daro super geriausią savo srities specialistas. Taip, žinau, kad jūsų protas, logika gali pritipinėti, čia, o aš turbūt ir toks, ir toks, ir toks. Taip, aš todėl aš sukūriau iš mokyklą, nes jeigu taip primėtys jums tokių idėjų, jūs jas klaidingai suprasit. Bet paprašėt, rašėt, uždavinėt klausimus, norėjot, gavot. Taigi, važiuom toliau. Paskutinis testas, 11. Labai įsidomus, bet jisai vadinasi mitybos piramidė. Kodėl? Todėl, kad vėlgi tai yra mano patirtis, aš daug žmonių ištraukiau, būtent tas žodis, ištraukiau iš ligoninės, iš didžiulių sveikatos problemų. Vieni iš jų pasveiko, nustojo valgyti mėsą, kiti pasveiko, pradėjo valgyti mėsą. Taip, draugai, yra įvairiai. Neturėkit iliuzijų, kad visiems viskas tinka. Mes tai esame įvairūs. Ir ta piramidė augimo, tai nereiškia, kas viršutas yra geresnis, ar jis yra kažkoks tai pažangesnis, ar jis kažkoks tai wow, turintis geresnę karmą. Mes visi ten ateisim. Mes visi ateisim į išmintį, į džiaugsmą, į turtus, į realizaciją, potencialą. Mes visi tapsim Bill Gates'ais, Steve Jobs'ais. Aš vaizdžiai lyginu mastelį. Ir jeigu kažkas sakys, man to nereikia, bla bla, šiame gyvenime, kada nors vis tiek, nes mūsų siela, mūsų esybė atėjo čia tam. Kitaip čia tada nebūtų prasmės. Jeigu mes neatėjome čia išaukti, jeigu mes neatėjome realizuoti savo potencialą, turėti ką mes svajojame iš čia, norimą, mes galime turėti viską, padėti kitiems žmonės, padaryti kitų žmonės laimingais, kokia gyvenimo čia prasmė tada? Valgyti, eiti į tualetą ir numirti. Taigi, mitybos piramidė, tai irgi mūsų vystimasis. Problema kokia būna, kad žmonės jau ir turi perėti kitą lygį, tarkim, taip, atsisakyti mėsos galbūt, atsisakyti miltinių, jausi sveikai, tai yra, nes jam jau priklauso, jisai dar tempia klauso aplinkinių ir jam užkraunama ta informacija pagal kitų suvokimą. Aš kai sakau dar kartą, nereikia matoti, kad yra ten gerai, čia blogai, reikia žiūrėti, kur jūsų vieta. Ir niekas tos vietos jums nenustato, čia jūsų pačių pasirinkimas. Taigi, pirma linija, visai ėdžiai, tai yra viskas. Alkoholis, cigaretės, gal narkotikai, viską valgo. Antra, be tų tokių keismingesnių alkoholio, be narkotikų, be cigarečių, be visų tokių dalykų. Toliau, jau be mėsos, dar aukščiau laiptukas, tai yra be miltinių, visų tų. Dar toliau, be pieno, be grūdų, be nieko, dar toliau, jau tik tai salotos daržovės, dar toliau, atskirai, tai yra monomityba, jo atskirai valginti vieną produktą. Tai nereiškia, aišku, vieną produktą visą gyvenimą. Tai yra vieną produktą, suvalgiai po 5 valandų, nu, pasigilinkit. Nu ir paskui toliau yra ten, jau prana, saulė ir taip toliau. Kažkas sakys, juokinga, taip toliau. Nu, jeigu jums 3 pirmos laiptukai nejuokinga, sakot, nu tai realu, vat aš dabar jau nerūkau, nevalgau kažkokio tai dar produktų, man geriau jaučiuosi, tai yra gerai. Tai reiškia, taip pat galbūt ir ten yra tiesos. Tik tai galbūt jūs to nesuprantat. Aš taip plačiai aiškinu, plačiai parodau, visada logiškai ir pagristai. Taigi, draugai, pas mus greit startuoja naujas kursas. Registruokite, spauskite viduj, pasidalinkit, paspauskite laiką. Pasidalinkit savo draugais, pasidalinkit Facebook'e, jeigu jūs manote, kad tai gali praversti kitiems, nes nu, mesgi galim padėti kitiems, mes padedam kitiems, visada jūs taip pat. Todėl prašau, prenumeruokit mane, paspauskit nuorodą pačioje, pasisiųskit kažkokį tai vieną kitą mano produktą, supažinkit su manim artimiau ir galbūt jūs ateisit iš mokyklą, praeisit tą kursą ir jūsų gyvenimas tikrai pasikeis. Taigi ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Evgenijus, iki.